šiandien atvykom tokį lietingą šeštadienį. Tai ryte gavau žinutę iš Andriaus, ar nenori pasitreniruoti. Nutarėm su Andrium lėkti prasivažiuoti ar pasitreniruoti. O atvykus čia, papuolėm į varžybas. Neplanuotai visiškai tai. Labas, labas draugai, ką mes šiandien atvykom tokį lietingą šeštadienį. Tai, nu, dar kol kas nelyja, bet gali greit pradėti lyti, kiek matau. Tai ryte gavau žinutę iš Andriaus, ar nenori pasitreniruoti į Miami. Tai toks galvoju, buvau prisiplanavęs darbų, bet iškart nulėkiau, pasižiūrėjau, žiūriu padangų keletą yra, kuro lyg ir yra. Dar vienas pasimontuoti reikėjo, galvoju gerai, yra dar šiek tiek laiko, tai... Nutarėm su Andrium lėkti prasivažiuoti ar prasitreniruoti. Ir jis mašiną tuo pačiu pasibandys prieš Amano, man dar šiaip toks prasilėkimas bus, tai viskas, mes atvykom į Marijampolę, jau 3 kartus prasivažiau, o atvykus čia, papuolėm į varžybas, neplanuotai visiškai, tai Andrius skambinosi organizatoriui, tai sako, šiokios tokios varžybėlės yra, tai manau sudalyvausiu, tai čia atvažiavom, aš pats pirmas atlėkiau, tai sužinau, kokia trasa, prasilėkiau kelis kartus bandomosius tą trasą ir paskui mums čia 6 varžovai puola, bet tiesiog taip, porinius suvažiuoti ir viskas. Aš tikiuosi jūs girdit gerai, nes kačiukas turėtų veikti, nes šiaip vėjas labai stiprus yra. Nu ir ką, 1-2 važiavimus, pirmą iš vis ne tai pradžiai neužsižiopsojau, paskui antrą gerai, trečią galvoju, sakot, šauk trečiu. Tai kaip pokštelėjau, tai jo. Ir čia bananas nors jis. Ir tas bananas nors jisai tiesiai turi būti, tai biškį žibinau į blokus, ačiū dievui, neatsuko priekio, ratui kaip ir viskas gerai. Nu tai va taip, tai dabar kaip ir apsitvarkėm šiek tiek ir bandysim vėl, bet žiūriu, blema lyt pradeda. Reik tikėtis neužlis visai, nes nebus tada fainumo vis. Tiek, kol kas eina pasižiūrėti, dar kaip lekia ir važiuosim. Įdomiai gavosi, per vieną tašką.
Taip, 391 ir 391. Prizų gausim atvariai treniruoti. Žinai, kas čia bus? Kas? Kas čia bus? Nežinau. Sakė, praveš triš taksi, susimokėjau pidisoką. Jį pasistatyti su cilindriukais į vieną pusę. Nu, kad būtų tavo į priekį mašinas. Į jo, priekį ten pasistatyti. Nes aš anksčiau dėl to šitą dariau, nes nu ir tai originaliose vietose, bet buvo su tais kitais lankstais ir sėdinė dar arčiau. Dėl to aš cilindriukus sukau į savę, kad man vietos, žinai, ten būtų. Kaip tu atsisuki cilindriukus į čia, tai tavo visos kojos labai aukštai pakyla. Tai jeigu, pavyzdžiui, tavo būtų paprastas pedalboksas, kaip pas mane nuo mašinoj, tai tavo koja automatiškai jinai žemiau nusileistų, va, jinai šičia būtų va, maždaug. Va. O dabar jinai tokiam aukštėje. Tai reiškia, kad tavo ir šita vieta pirpa aukštėje. Tai tu, kai va įsėdė, bent aš kaip sėdžiu, tai aš jau praktiškai vairuoju su keleniais. Nu. Čia toks įdomybė tokia biškė yra. Kad jis sėdė, nes su sparko. Čia pastebėjai, kad šita vieta yra jinai ne centre, jinai turėtų čia būti, va. Kodėl tai pasidaręs esi, va, nes šitą, va, tai užsidėjęs, va, čia, va. Jo, nu tai čia, kai mirinau, taip ir dėlė. Visada, tai čia tai tu viskas priklauso, kur tu ankolonkis esi uždėjęs, nes kam šitas daiktas reikalingas, kad žinotum, kad čia centras yra, tai jis arba apačio, arba viršui turi būti, o ne kažkur šuo. Nu tai čia, žinai, čia žaislas. Pripratimo reikalas. Čia reikia iš tikrųjų mest. Čia kelt reikia, ne? O čia? Viskas. Čia jau žymiai
čia bus. O kur lemda yra, palauk? Lemda. Čia. Raudonas tos dėl. Ai, tai dabar jis tavo neveikia lemda? Ai, veikia dabar. Per mažai kūro yra. Per mažai kūro. Paspaudimo metu yra per mažai kūro. Nes aš kaip pagazuoju, jinai užlėsėjo. Tai va dėl to ir aš tas dalykas reikia dėdėt kūro biškę. Yeah.
mašiną, tai nu, tu net nesuprastum, kas vyksta. Sakytum, na, kaip aš galėjau tiek laiko važiuoti. O mes po Marijampolės jau grįžę į garažą, jau praėjo ir kelios dienos. Po to galo Marijampolį dėje nenufilmavau, nes buvau pasinėręs į bendravimus su Andrium. Tai, kaip matėt, aptarėm šiek tiek mano mašinos problemas, jisai pats jas įvertino ir dėl to esu labai jam dėkingas, patarė, davė daug patarimų. Tai manau, per žiemą šitus patarimus aš ir bandysiu įgyvendint ir išspręst. Nežinau, kaip gausis, nes iš tikro į E30 kėbulą kai kuriuos sprendimus, ką jis patarė, bijau, kad gali būti per sudėtinga padaryti vien dėl būtent E30 vietos stokos po varikliu. Tai laisvos tiksliau vietos, nes čia viskas taip suspausta, sugrūsta, kad net sunku ir ranką įdėti. O ką begalvot apie naujų sprendimų įgyvendinimą, kai tenais vietos tikrai stoka. Tai jo patarimai buvo, aišku, pedalboksas tikrai taip. Reikia jį susireguliuoti tinkamai, nes įsidėjus šitą naująją sėdynę, pozicija tikrai nebuvo man labai ypatinga ir ideali, kaip aš anksčiau buvau pratęs prie sparko sėdynės, tai šitą dalyką reikės įsispręsti, nes, kaip žinot, šis sezonas buvo tikrai man labai įtemptas ir neturėjau galimybės normaliai susireguliuoti pilnai mašinos. Tai yra darbų susireguliuoti pedalboksą, susitvarkyti vairo mechanizmą, ką jau pradėjau daryti. Manau, vėliau tikrai parodysiu ir atskleisiu visus šitus sprendimus, taip pat vairo pats veikimas ir aušinimo problemos. Tai turim veiklos, tai kažkaip stengsimės šitus dalykus įgyvendinti. Sezonas tikrai dar gan toli, bet žinant mane, dažniausiai pradedu viską daryti paskutinį mėnesį ar tai kelias tai savaitės. Bet iš tikro reikia užsispirti ir pradėti daryti dalykus žymiai anksčiau. Tai manau, taip stengsiuos ir daryt, priklausys vėlgi nuo darbų, nuo laiko ir visų šitų niuansų. O ką, šiam kartui ačiū, draugai, kad žiūrėjote. Tikiuosi, patiko šitas trumpas vlogelis, kaip pastreniravom, šiek tiek padaužiau mašinėlę, vieną kartą pokštėliau į blokus, bet viskas atstatoma, dėl to tikrai neliūdžiu. Ir tiek, kol kas tiek. Pasubscribinkit kanalą, juk tai nieko nekainuoja, taip pat galit parašyti komentarą, palaikinkit šį video, labai būčiau dėkingas dėl to ir pasekit mane Instagram paskyroje. Ir šį kartą tiek, atsisveikinu ir iki kito karto.